Dauguma šiuolaikinių pastatų, tiek renovuojamų ar statomų naujai, neįsivaizduojami be apsauginių žaliuzių. Tai ne tik puikia apsaugos priemonė, bet ir geras garso bei šilumos izoliatorius. Vasaros metu jas uždarius į pastatą nepatenka šiluma, tai automatiškai pastatas lieka daug vėsesnis. Žiemos metu, kai jos yra uždarytos, šiluma daug mažiau yra atiduodama į lauką, kas sutaupo tiek pinigėlius, tiek šilumą namuose. Žaliuzės gali būti priderintos net prie įmantriausios architektūros. Didelis spalvų pasirinkimas mums leidžia prisiderinti prie bet kurio, sakykime, tiek pastato spalvos, tiek langų atspalvio. Yra variantas, kai galima daryti kreipiančiasis vienos spalvos, pačią žaliuzę kitos spalvos. Tai daug geresnį vaizdą duoda ir pačiam fasadui. Apsauginės žaliuzės gali būti valdomos rankiniu ar automatiniu būdu. Dabar parodysiu keletą niuansų, ką reiktų atkreipti dėmesį, būtent matuojant klasikinės apsauginės žaliuzės. Pirmas variantas tai būtų, kad niekad nereikia matuoti vieno matmens. Visą laiką reikia pasimatuoti, būtent, sakykime, šiuo atveju mes turim duris, tai matuojamės durų apačią, tiek mes turim vietą lango rėmo, kadangi bus montuojamas ant lango rėmo iki krašto, kur mes bus ta žaliuzė montuojasi. Tai gaunasi, pavyzdžiui, čia 93,5 cm. Specialistas patarė nepamiršti išmatuoti ir viršutinės dalies. Šiuo atveju mes turime irgi 93,5 cm. Tai nėra jokios paklaidos ir mes ją pilnai tokį matmens galim gaminti. Kitas matmuo matuojamas yra jos visas aukštis. Nuo viršutinės, sakykime, varianto kaip nuo viršutinės briaunos, kur bus pati dėžė rėmsis, iki pat apačios. Pasitaiko atveju, kada angokraščiai būna pakrypę į vieną ar kitą pusę, yra nelygus. Tokiu atveju rekomenduojama išmatuoti ir ilgį nuo pat angokraščio krašto. Šiuo konkrečiu atveju užsakovas kreipėsi į Domus Lumina su konkrečia bėda, kad norėjo užsitemdyti pilnai savo biuro patalpas, kadangi patalpos yra integruotas projektorius ir kad galėtų jis jo pilnai naudotis, jam reikėjo kažkokio tai sprendimo. Domus Lumina profesionalai pasiūlė variantą, kurį mes dabar matome sumontuotą. Tai yra klasikiniai apsauginiai žaliuziai. Ši žaliuzė apsauginiai buvo valdoma pulteliu, miniatiūrinis pultelis, kurio pagalba mes ją pilnai galime valdyti.